2019 metai, kaip ir minėjo Donatas Simonaitis, buvo ypatingi tiek KOK, tiek MMA Bushido turnyrams. Na, o juose tiek Lietuvoje, tiek ir už jos ribų kovojo stiprūs Lietuvos kovotojai. Būtent dabar mes pristatysime pačius populiariausius 2019 metų kovotojus ir mes išrinkome netgi topą. Išrinkome topą 12 pozicijų, 12 sportininkų. Mes neskirstome, kuris ten pirmas, kuris antras, kuris trečias. Mes skirstome 12 geriausių. Jie visi verti pirmos vietos. Taigi pasižiūrėkite, kiekviena pozicija, kiekvienoje pozicijoje tam tikros kovotojas nominuotas už kažką tai. Jūs išgirsite ir už ką jisai nominuotas ir pamatysite, kokie tai yra 12 pačių populiariausių KOK ir MMA Bushido kovotojų. Gerbiami Bushido ringas televizijos laidos žiūrovai, šalia manęs Julija Stolarenko. Labas, Julija. Sveiki. Labai malonu matyti. Šiandien, kiek suprantu, nedalyvauji, ar ne, kovose? Ne, šiandien nedalyvausiu. Sakyk, kaip bėga dabar tavo dienos? Artėja šventės ir ar ritmas pasikeitė šiek tiek, ar ne? Ne, aš esu kovotoja, mano švenčių ritmas nekeičiasi. Taip pat treniruojuosi, ruošiuosi ir artimausius kovoms. Šiaip pastebėjau, kad ir socialiniuose tinkluose, kad nuotraukų, kur tu treniruoji. Tai dabar labai kažkaip tai, ar tai sutapimas, ar aš pastebėjau, kad tu labiau atsidavai trenerės darbui? Ne, aš nesidaviau daugiau trenerės darbės, aš vis dar esu kovotoja ir pagrindinis mano darbas yra kovot, bet aš labai noriu, kad naujoji merginų karta auktų ir tiesiog atsirado galimybė man perduoti savo žinias merginom ir aišku, aš labai džiaugiuosi, kad tu merginų atsiranda ir tai yra labai malonu, kad atsiranda tos merginos, kuriuom aš galiu perduoti savo žinias ir auginti naują kartą. O žinias perduoji ne tik merginom, ar ne? Ne, nu būna, kad aš pavedu treneriu ir su jaunimo grupė ir kartais su vyresniais, bet vis tiek mano specializacija daugiau merginos yra. Treniruoji merginas. Kuo merginos pranašesnės už vyrukus, sportininkus? Ar yra kažkoks pranašumas? Be abejo, yra. Fiziologiškai mes galime ištverti didesnį skausmą ir jeigu pastebėjot, merginų kovos dažniausiai būna aršesnės, kadangi mes mūsų skausmas lenkštis yra šiek tiek aukštesnis, plus mes esame emociniškesni. Ir kai mes gaunam kelis smūgius, tai nesustabdo jokių atveju, tai kaip tik duoda papildomos motivacijos dar toliau kovot. Ir dėl to merginų kovas labai dažnai buvo net įdomiau žiūrėti nei vaikinų. Supratau. Ringas televizijos žiūrovai, šiuo metu mes vis dar esame SVA turnyre ir šalia manęs MMA čempionas Ervinas Fokinas. Sveikas, Ervinai. Sakyk, neseniai iškovoja MMA Bushido MMA čempiono diržą. Ar kažkas pasikeitė tavo gyvenime? Per daugiausiai nieks nepasikeitė. Tiesiog motivacija šiek tiek išaugo. Tolimesni tikslai tiek Lietuvoje, tiek užsienyje užsibrėžti. Kaip ir viskas po senovėj.
kaip žinai, turint čempiono diržą kartas nuo karto reikia jį apginti, nes atsiras tokių, kurie norės mesti iššūkį ir atimti čempiono diržą. Ar tu tam pasiruošęs ir kaip galvoji, ar lengviau iškovoti, ar išlaikyti diržą? Iškovoti be abejo daug lengviau negu jį išlaikyti, o aš esu visada atveras pasiūlymams. Šiandien, kiek žinau, nekovoji ringė, šiandien kartu su treneriu Ovidijum esate atvežę savo sporto klubo kovotojų. Taigi, ar toks pat jaudulis, kaip pačiam lipant į ringą? Galbūt netgi šiek tiek didesnis, nes norisi, kad visi bendraklubiečiai laimėtų. Šiandien taip pat debiutavo bušido ringė mūsų kovotojas Dovydas Dimša. Mano trenerio auklėtinis irgi augantis perspektyvus broliai Gustas ir Dovydas Dimša. Laimėjo 3-0 rezultatų, augantį perspektyvą, tikrai jaudulio buvo daug, kaip ir pačiam einant į ringą. Ar vis tiek padėdė treneriui treniruoti jaunų sportininkų, sakykim, iškovotas diržas, jiems pastebi, kad yra savotiška motivacija, kuo ilgiau užsilikti sporto salėje? Taip, jiems iš tikrųjų irgi yra motivacija, kadangi jie mato, kad galim ir mes karatistai pasiekti, ir bušido, ir kavienas, ir MMA ringė. Nemažai, taip kad manau ir juos motyvuoja ir bus geras pastumėjimas į ateitį jam. Na kągi, apie sportą tiek, ar tie gražiausios, vienos gražiausių metų švenčių, tai yra Kalėdos, naujieji metai. Ar jau prašiai kažko tai Kalėdų senio, ko norėtum šioms Kalėdoms? Prašiau sekančiais metais daug kovų. Ir tiek. Ir be traumų. Tai ir be traumų. Ir be traumų. Gali palinkėti kažko tai mūsų televizijos žiūrovams? Linksmų švenčių. Jaukių, šiltų švenčių ir gerų prisiminimų, ir gerų ateinančių naujų metų. Super, ačiū. Ervinai, linkiu tau kuo didžiausios sėkmės, pasimatysime ringe.
Tete a tete kazino.